Sveiki, su jumis sveikinasi laida Mama Mamai ir aš, trijų dukrų mama, Goda. Su draugėmis turinčiosmis daugiau vaikų juokaujame, kad trys tai yra nauji du, o kas tuomet yra keturi. Apie tai netrukus ir pakalbėsime su daugiavaike mama Tatjana Lavrinovič, kuri netrukus supuos ketvirtą vaikelį. Keturi vaikai jau rimtas ūkis. Tatjana, kaip ryžotis ir sugalvojot susilaukti ketvirto mažiuko, nes kiek girdėjau ir skaičiau, kad yra planuotas vaikas. Jo, šiaip nebuvo sunku suplanuoti tą vaiką, nes vyras visą laiką norėdavo 10. Tai sutikau, kad keturi gal viskas jo. Daugiau neprašys. Bet turiu net klausimą, ar tikrai paskutinis vaikas? Oi, dabar aš negaliu sakyti, nes po antro jau buvo paskutinis, po trečio jau irgi buvo paskutinis, o dabar ketvirtas ir jau nesakysiu, ne paskutinis, ne ten, nežinau, ketvirtas, tai ketvirtas, bet paskutinis, tai net nežinau, ką pasakyti. Aš bandžiau skaičiuoti, kad tarp vyresniųjų berniukų tarpas yra 2 metai, su Emily gimė po 4 metų, o dabar net 7. Tai čia tiek ilgai ruošiatės, kaupėtės? Nu, iš tikrųjų, labai lengva dabar, nes kadangi nereikia nešioti ant rankų tų vaikų, Taip. Tai tas ketvirtas bus kaip pirmas, nes patenkamai savarankiški jau 3 vaikai, visi mokausi mokyklai, už ranką vest nereikia, visi užimti, mokykla, būreliai, nu, aišku, per karantiną labai sunku tai pasakyti, mokykla ir būreliai visi namuose, bet gal net į naudą dabar, nes labai ramu ir kažkaip nežinau, man atrodo, kad nebus taip sunku. O Emilija ar nenusivylė, kad neturės mažos sesutės, o turės mažą broliuką? Nu, pradžioje nenorėjo mergaitis, bet kada pasakėm, kad bus berniukas, sakė, tai jau kodėl negalėjo pasiimti mergaitę. Sakiau, nes su mergaitė reikės dalintis suknelėmis. Ir mergaitės šiemet labai tokios frėdnos, nu, tokios nelabai, sakė, nu, tai labai tada labai gerą sprendimą priėmė. O dabar galit palyginti ir turite ir sūnų, ir 2 sūnus, ir 2 dukrą. Kaip iš tikrųjų, ką auginti yra sunkiau, sudėtingiau, galima pasakyti, ar reikia daugiau rūpesčio, vargo? Žinokit, man tai buvo lengviau su berniukais, o vyras, nepasakyčiau, kad lengviau, tiesiog artimesnė su dukra. Berniukai tokie, gal tie pirmi pas mane tokie, kad klauso, girdi. Ir taip toliau, mergaitė viską anksčiau supranta, nors jinai buvo labai labai rami iki 3 ir miegojo ir viską, bet nu, jinai per daug, man atrodo, supranta kartais. Norisi, kad jinai dar pabūtų vaiku, bet jinai labai labai greit auga. Na, iš tikrųjų, 7. O jinai yra mažoji princesė namuose, ar jinai kaip tik kaip su berniukais varo ir nepagausi? Ne, jinai varo su berniukais, jinai yra didžioji karalienė, nemažai princesės. Ja, nes jeigu jinai ką nors padarys blogą, tai vis tiek berniukai kalti. Uh-huh. Nes jinai moka ir pavaidinti, ir ašaras parodyti ir viską. Ir tėtis visą laiką viską leidžia jai. Aš visą laiką pikta. Taip pat ir būna su ta mergaitė. Aš esu skaičius, kad jūs esat, save vadinat griežta mama, nors atrodo neįtikėtina. Iš tiesų esat ta griežtesnis asmo šeimoje? Jo, nes labai daug laiko Kšištofas buvo kažkur su komanda užsienį, visą laiką skraidydavo po pasaulį. Ir aišku, reikėjo tvarkos namuose. Jeigu būtų vienas vaikas, gal aš būčiau netokia griežta. Bet kadangi yra 3, tai aš labai mėgstu tvarkos, kad vaikai klausytų. Jeigu yra laikas dirbti, reikia dirbti, mokintis, treniruotis, valgyti. Kokias savybės jums svarbu išugdyti vaikuose? Kokius juos paleisti į pasaulį? Žinokit, labai norėčiau, kad vaikai būtų rūpestingi ir atviri žmonėms, nes uždaryti labai lengva, užsidaryti ir paskui grįžti į tą gyvenimą labai sunku. Ir kaip rodo dabar karantinas, kad aišku, tie vaikai gali gyventi ir be draugų, ir namuose, bet labai gaila, kad to socializavimo visai nėra.
Ir kad jie, nu, mūsų laikais tai visą laiką sakydavo, kad nes ne akademiškai turi būti gerai, o sociumi tu turi būti geras. Ir, nu, aš dabar matau, nes jie su kompiuteriais labiau moka negu su žmonėms. Tai norėčiau taip, kad jie užaugtų ir mokėtų bendrauti su žmonėms, ne tik su kompiuteriais. O kokie gabumai dabar jau ryškėja, yra pakankamai dideli vaikai, kas kam yra talentingas ir pomėgiai kokie? Visi talentingi kompiuteriai. Dabar jau visi tapo jo. Jo. Labai greit moka spausdinti, kopijuoti ir ištraukti iš interneto informaciją. Tai šitą visi dabar moka padaryti gabumai. Lenkia mokytojus. Jo, o šiaip tai, nu ką, berniukai jau labai senai sportuoja, pradėjo nuo 3. Ir tas vyresnis tai jau rodo rezultatas, ne, kadangi Danieliui bus 14, jisai jau parodė, kad ir gali praeiti visus, kaip pasakyti, etapus, kad pasiruošęs žaisti ir už Lietuvą. O. Ir, jo, jisai jau jaunio, ne? Jisai jau papuolė į projektą Talentų kartą, kurie ruošia rinktinį, Lietuvos rinktinį. Ir aišku, jeigu noras nepraeis su laiku, taip, tai turbūt taip ir bus. Dominikas, taip, Dominikas yra talentingas krepšinėje. Jeigu Danielis viską daro per savo darbą, tai Dominikui biškai lengviau. Bet Dominiką reikia paskatinti, kad jisai varytų, nes jisai toks supranta, kad per talentą jam daug duota, tai gali biškai patingėt, taip, bet noro labai daug. O mergaitė, jinai viską nori, šokt, dainuot, žaist tenisą, piešt, tai kol kas nesuprantam, ką labiausiai jai tinka. Ir leidžiat viską išbandyti, lankyti, daryti? Taip, kadangi jai 7, tai tikrai turim laiką išbandyti. Bet vat, labai bijau, kad nenuėtų į krepšinį. Trys vaikai krepšininkai. Jo. Bet čia tiečio svajonė būtų turbūt. Nu, jisai norėtum, nes jinai tikrai rodo, kad jinai labai labai stipri, labai greita ir fiziškai jinai stipresnė net berniukai. Jo, atsispaudimai, prisitraukimai čia visiškai ne problema. Atsispaudimas vienoj rankai gali padaryti, tai vat, yra tas. O jūs leidžiat vat Emily ar kitiems tuos būrelius mainyti, lankyti vis kitokius ir kitokius, ar jeigu jau pasiėmė vieną, tai jau turi išmokti tvirtai ir tada gali kažką kitą bandyti? Ne, šiaip mes vat, maždaug iki gal 8-9 metų norim, kad vaikai išbandytų ko daugiau, atrastų savęs. Bet nėra taip, kad mes vieną kartą pabandėm, nepatiko, išėjom. Tai jeigu mes rugsėjo mėnesį išrinkom, kad mes šiemet norėtumėm gruot, tai reiškia, kad reikia eiti ir metus laiko atlankyti, kad pažiūrėti, ar iš vis patinka, ar yra tie gabumai, ar sugebės toliau dirbti, ar čia jai sunku, ar iš vis jinai tam neturi talento. Tai pas mane pirmas berniukas tai išbandė net pramoginį šokį. O. Tai nuo pramoginių šokių iki vat, krepšinį, jisai 5 metus pražaidžia futbolą ir kur buvo labai labai stiprus ir talentingas, bet visgi išsirinko krepšinį. Namuose turite vieną jau paauglį, kitą tuoj paauglį. Kaip tramdote, ar jaučiasi tą paauglystės krizę pas jūs? Šiek tiek jaučiasi, nes vyresnis nori, kad su juo labai skirtingai, kitaip bendrautumės, kad laikėtumėm jį kaip suaugusiu, kad nuomonė būtų tokia, jisai jau turi savo tokį ryškį nuomonę, kaip vyras, kaip vyresnis. Ir mes turim klausyti. Pradžioj, vat, maždaug prieš pusę metų, prieš 8 mėnesius, vyras dar nesuprato, kad šeimoje atsirado dar vienas vyras, o jau nebe vaikas. Tai šiek tiek buvo tokių nesusipratimų, bet paskui viską taip atsistoja į vietos. Tai aš sakyčiau, kad su vyresniu, nėra kad labai sunku,
O Dominikas šiaip pas mus viežlys, tai jisai turi savo charakterių, tai viską, ką jam nepasakys, jisai padarys atvirkščiai. Tai reikia iš kart sugalvoti, kad atvirkščiai pasakyti, o jisai padarys gerai. Ar jums svarbus yra vaikų pažymiai mokyklose, rezultatai? Ar tiesiog jau čia yra jų atsakomybė ir kaip mokosi, tą ir turi? Atsakomybė tai yra atsakomybė, bet pažymiai... Nu, nėra ant tiek svarbu, kad būtų vien tik ten dešimtukai. Bet, pavyzdžiui, jeigu aš matau, kad vaikas dirba, tikrai sėdė ir atidirba ir padarė darbą ir gavo, nu, nelabai aukštą pažymą, tai aš niekada nepasakysiu, kad o, čia blogai, čia dėl tau reikia perdaryti. Aš geriau pasakysiu, nepergyvenkit, kitą kartą paprašyk pagalbos, jeigu ką nors nesupranti, arba parašyk mokytoją, nei gal tau labiau paaiškins, gal padarysim geriau ir išeis geriau. Jeigu aš matau, kad jisai nepadirbėjęs gavo žemą pažymą, tai tada jau taip, aš tada jau sakysiu, kad reikėjo padirbėti, o neprašyti taip galvoti, kad iš dangaus tau iškristas dešimtuką. Namuose, aš pas mane trys dukros, jūs irgi trys vaikai, tai žinau, kad niekados nebūna nuobodu ir aš vadinu arba karas, arba taika, arba meilė. Ar dažnai tenka spręsti ir kaip sprendžiat vaikų kivirčius? Mes abu dvi dabar sakom, kad eikit, pabandykit spręsti patys. Jeigu jau nepavyks, tada mes prisijungsim. Bet kas 5 minutės pas mus nereikia bėgioti ir prisijungti, mama, jisai padarė tau, ta padarė tau, jinai man pasakė šitą, o man čia nepatinka, o aš čia dabar verksiu, o aš iš visų užsidarysiu kambarį. Ne, taip nereikia. Jeigu jau ten tiesiog, nu, jau visai nesprendžiama problema, tada jo, tada mes galim prisijungti. Jeigu matom, kad čia nėra teisos, tai tiesiog, aha, atėjot, pasiskundžiat, tai visi dabar kalti. Vienas plauna indus, o kitas paima siurblį. Norėjau paklausti, kokios yra bausmės pas jūs, ar į kampą? Jo. Namų ūkio darbai? Jo. Kodėlgi ne, vis tiek jie turi išmokti ir šitą. O yra pasiskirsta kažkokiam pareigom, kad tai visą laiką priklauso kažką padėti, padaryti, ar daugiau jūs rūpinatės tvarkytoje? Šeštadienis pas mus yra tvarkų diena ir visą laiką šeštadienį prašau, kad jie sutvarkytų nors savo vietą. Arba, pavyzdžiui, vienas tvarko kambarį, berniukai gyveno vienai kambarį, mergaitė savo. Tai Emily tvarko savo, pavyzdžiui, Dominikas tvarko berniukų kambarį, o Danijus gali prasiurbti visą būtą. Bet kai ateina šeštadienis, jūs jie, šeštadienis, sakiau, žinot, ką reikia daryti? Nu tai, jo, vieną kartą per savaitę, tai tikrai mes stengiamės, kad jie pasirūpintų ir namams. Praėjusiais metais ir tiesiog dar labiau už praėjusiais pradėjote savo verslą ir tapote vestuvinių suknelių salono bendrasavininkė. Kaip ruošiatės derinti? Čia, aišku, tada užklupo karantinas, buvo savos problemos, dabar neštumas. Ar ruošiatės kažkaip tęsti, ar padarysite pertrauką? Nu, aš nemanau, kad pas mane ta pertrauka bus kažkokia labai ilga ar labai reikšminga, nes mes taip susiplanavom ir taip gerai gavosi, kad vyras turi baigti savo sezoną šį kart anksčiau ir iki mūsų gimimo, tai jau pasibaigs sezonas. Ir jisai sakė, be problemų atėjo laikas auginti ir jam vaikus, tai aš turbūt išeisiu į darbą. Geras, tai bus pavyzdys, kad tėtis pasiema vat, ir tėvystės tas atostogas dabar labai skaitė. Gaila, kad pieną neturės, aš šiaip tai fainai. Tai ten kas 3 valandas pamaitinat, paliek. Pertrauką darysiu turbūt kas 3 valandas ir viskas. Taip. Svarbiausia, kad sveikata būtų, aš šiaip tai nemanau, kad čia yra problema. Problemos pas mus visą laiką galvoj, o jeigu tu viską susiplanuoji, aišku, jeigu nėra problemų su sveikata. Taip. Jeigu yra su sveikatos, tai tada jau reikia iškoti pagalbos kažkur kitur. Bet jeigu sveikata leidžia išeiti ir dirbti, tai tiesiog reikia taip susiplanuoti. Ašgi pati savo galiu viską ir tvarkaraštį padaryti, ir susidarinti, ir pakeisti visi mes žmonės, ir mano klientis irgi žmonės. Tai jie viską supranta ir tikrai rasim geresnį laiką ir spėsiu ir ten, ir ten.
O Kšištofui bus labai toksai geras pabandymas tėvystė, nes visus leliukus, mažiukus, tai jis žaidė, jūs auginat. Taip. Jo, nu, berniukus jis labai, iš vis nelabai prisimena, ypač Dominika, nes buvo labai didelis traumas pas Kšištofo. Labai prisimena mergaitę, bet jinai buvo rami ir Kšištofas ten nuo 6 Emily mėnesių sakė, kad jau nori ketvirtą. Reikia biški palaukti. Taip, visi taip lengvai auga čia tie vaikai. Čia jo, jo, jo. Nu, tai dabar, bet man kažkaip neatrodo, kad jisai labai bijo. Nes, nu, visai taip. Aš sakiau, bus gal sunku, bus ten, nemėguosim. Nu, nemėguosim, tai nemėguosim. Nu, tai reikės į lauką, tai išeisim į lauką. Nu, kažkaip labai ramiai. Labai gerai tas toksai nusiteikimas. O ruošiatės kažkaip kraitelį, perkat, ar viską turite iš kitų vaikų, kaip viskam ruošiatės? Nes jau 8 mėnų. Jo, čia labai juokinga situacija, nes mes užsakėm lopšelį tokią ir užsakėm vežimėlę. Internetu, nes yra dabar, anksčiau buvo kaip ir per anksti, o dabar supratom, kad jau reikia užsakyti, jeigu norim, ką nors tokia geresnė. Pirmą komplektuką nupirkau vat, prieš kokias 5 dienas. O, tai kepurė, jo kepurė, kelnis ir maikutė. Tai vat čia pirmas toks rinkinukas mažiukui. O pačiam gimdymui jau esate numačius, kur gimdysit, viską visas kaip piks? Jo, bet dar nebuvau. Nu, gal spėsiu, nežinau. Aš kažkaip visus vaikus pernešiu šiek tiek. Tai kažkaip aš nesirašiau anksčiau eiti, nors gydytoja sakė, kad su ketvirtu viską galima. Bet, nu, yra dar daug reikalų, kurį reikia padaryti. O vyras sakė, kad jeigu ką, per valandą viską supirksiu ir atvešiu. Aš dar turiu tokį klausimą, kad ne viena šeima turi auginant tradicinius 2 vaikus ir svarsto, ar čia reikėtų 3 ar 4. Ar galima kažkaip pagituoti, kodėl verta turėti daugiau vaikų? Nu, manom, tai nuomonė tokia, kad visą pirma reikia žiūrėti galimybę. Aišku, 2 vaikus tai čia normalu, nes vienas visą laiką auga egoistų. Ir, nu, manau, kad vis tiek ir mamai biškiai sunkiau, jeigu yra vienas vaikas, nes vienas vaikas visą laiką sėdi prie mamos, prie tėčio, traukia dėmesio, nori bendrauti, o kai yra 2, tai jie bendrauja tarpusavę. Tai čia yra geras sprendimas užimti vaiką pirmą. Aišku, pradžioje gal sunkiau, bet paskui bus biškiai lengviau. O jeigu žmonės turi galimybę ir gali auginti daugiau vaikų, kodėlgi ne, nes čia tiesiog, nu, aš sakiau, visas problemas mes turim savo galvoje. Jeigu myli vaikus, turi norą pasidalinti ir tikrai užteks savo meilės, tai kodėlgi neturėt ir 3, ir 4, ir 5, net nežinau. Ir dabar toks laikas atėjo, kad tie, kurie pradėjo gimdyti anksčiau, nes pas mus buvo normalu, kad nuo 20 iki 25 Rusijai visi moterys turi gimdyti vaikus. Taip. O paskui mes biškai pakeliavom pasaulyje ir supratom, kad kai atvažiavom į Italiją, man buvo 22, Danieliui buvo 6 mėnesiai ir visi klausė, o kur jūsų mama, kodėl tų brolių visą laiką. Tai supratom, kad kažkas čia ne taip ar negerai pas mus, mes net nežinojom. Tai pažiūrėjom, kad nu, pradeda nuo 3-5, svarsto apie šeimas ir supratom, kad čia visai normalu. Ir, nu, gaunasi pas mus labai didelį pertrauką ir vyresnės, nu, toj turbūt išeis, bet šiaip tai smagu, mes būsim vėl jauni tėvai. Tėvai, taip. Yra posakis, kad būname jaunais tėvais tol, kol pirmas vaikas neišeina į mokyklą. Tai, va, jūs jo, dar... tai pas mane visi 3 jau išėjo, tai aš labai buvau sena mama, dabar tapsiu labai jauna mama. Iš tikrųjų, ačiū Jums labai už pokalbį ir tokį įkvėpimą turėti daugiau vaikų. Ačiū žiūrovams, kurie žiūrėjote. Ir daugiau laidų Mama Mamai rasite lrytas.lt rubrikoje tėvams. Viso. Viso gero.